Tare buvome prieš dievišką tavo didybę. Tikime ir išpažįstame, jog tu esi mūsų Dievas ir viešpats. Pasitikime tavo beribiu gerumu ir gailestingumu. Mylime tave visa širdimi, visa siela, visu protu ir visomis jėgomis. Gailimės, kad tave mūsų kūrėjai ir Dievas savo nusikaltimais esame įžeidę. Pradedame begalinės Jėzaus kančios apmąstymą, prašydami, kad stiprintų mūsų vyriausią ganytoją šventąjį Tėvą, kad labiau išplatintų šventąjį katalikų tikėjimą, kad atverstų nepažįstančiuosius Kristus, kad pataisytų nusidėjėlius ir kad greičiau priimtų į dangaus skaistyklos vėlius. Aukojame jį taip pat už savo namiškius ir gimines, už keleivius, ligonius ir kalinius, už vargstančius visokiose nelaimėse esančius ir mirštančius. Visiems jiems prašome ištvermės ir kantrybės, taipogi kitųjų išganimų reikalingų malonių. Priimk viešpatie Dieve šį mūsų troškimą, didesnį savo garbę ir šlovę. Padėk mums su tikra dvasine nauda apeiti šį kryžiaus kelią ir apmąstyti skaudžią tavo sūnaus kančią. Ateik visagalį Dieve, Tėve Sūnau ir šventoji dvasia. Atverkime savo širdis viešpačiui, parengime ją šiai šventai kelionei, peržiūrėkime savo sąžinės ir nuoširdžiai apiverkime nuodėmes. Nusižeminę prašykime jų atleidimo, atitraukime savo širdis nuo laikinųjų rūpesčių, o visas mintis bei norus paveskime Dievui per Kristų mūsų viešpatį. Sutikai iškentėti daugybę žaizdų ir būti paniekintas dėl mūsų nuodėmių, kad mums tavo randai atneštų sielos sveikatą, atleiski mums nuodėmes ir išmokyk mus nuolat turėti prieš akis tavo kančią, kad drauge su tavimi dirbtume ir kentėtume, o dirbi ir kentėję galėtume, taip pat su tavimi amžinai būti laimingi. Tu būdamas Dievas, su Tėvu ir šventąja dvasia, gyveni ir šventauji per amžius. Amen. Thank you.
Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės naudoji Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mūsų nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visada ir per amžius. Amen.
sveikino su motinu. Garbiname tave viešpatie, Jėzau Kristau, šlovinam tave, kad šventųjų kryžiumi atvirtai pasaulį. Pasigailėk mūsų. Gerasis viešpatie, Jėzau, atsisveikinamas su švenčiausiojo motina ir apaštalais, didžiausio širdgėla kentėjęs. Pasigailėk mūsų. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Melskime, skantriausias mūsų atpirkėjau, vykdydamas aukščiausiojo tėvo valią, tu atėjai iš dangaus į žemę ir visus jos kalėjų vargus patyrė, eidamas kentėti išgyvenai atsiskyrimo su mielaja motina ir apaštalais liūdėsi. Prašome, kad stiprintum ir guostų, kai mums tenka skirti su savo artimaisiais, kad mums niekuomet neleistum nuo tavęs atsiskirti, o mirštančius pakviestum pas save, kur tu būdamas Dievas, su Tėvu ir Šventąją Dvasią gyveni ir viešpatauji per amžius. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleis mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto amžių. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Thank you.
trečioji vieta, Jėzus meldžiasi alyvų sode. Garbiname tave viešpatie Jėzau Kristau ir šlovinam tave, kad šventųjų kryžiumi atpirkai pasaulį. Pasigailėk mūsų. Gerasis viešpatie Jėzau alyvų sode nuliūdęs, kruvinu prakaitu apsipylęs, Dievui Tėvui besimeldžiant. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Melskimės viešpatie Jėzau Kristau, pažvelk į šiuos savo žmonės, dėl kurių nesijodamas kvalimui rankas pasidavė ir kryžiaus kančią prisėmė, tu būdamas Dievas, Tėvų ir šventąją dvasę, viešpatauji per amžius. Amen. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi šventas tavo vardas, atėjo tavo karalystė, esi tavo valia kaip danguje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės kurnoji viešpatie, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Viešpats labai nuliūdęs ir sodo mokėjų, šventoj malkės vėlokia, jis neskės norėjo. Thank you.
savo įsakymą ir meilės ryšiais, kad mūsų jėgos niekad nebūtų panaudotos priešingai tavo valiai. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji Dievas su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visada ir per amžius. Amen.
esi šventas tavo vardas, ateinie tavo karalystė, esi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpatie, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Thank you.
Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen.
Šventojų kryžiame pirkai pasaulį. Pasigailėk mūsų. Gerasis viešpatie Jėzau, pas vyriausiai kunigą Kajafą vestas ir visą naktį be miego paliktas, palaštokomis įveda muštas, apspjaudytas ir visai išniekintas, bet meilingai į Petrą pažvelgęs. Pasigailėk mūsų. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Neįskėmės, kilusis viešpatie Jėzau, už mūsų kaltės tu buvai pas Kajafą neteisingai liudytojų skundžiamas ir apkaltintas. Duok, kad dėl tėvų meilės ne vienu žmogaus mes nesmerktume, ne prieš vieną neteisingai neliudytume. O patys visas neteisybės ir nešlovė, tavo garbė už savo kaltas kantriai priimtume, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi išvestas tavo vardas, ateinie tavo karalystė, teesie tavo valia kaip danguje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, šventajai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visada ir per amžius. Amen. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpats, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas savo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Thank you.
šventuoju kryžiumi atpirkai pasaulį. Pasigailėk mūsų. Gerasis viešpatie Jėzau, pas Romos Ciesoriaus vietininką pilotą atvestas, jam neteisingai apskųstas, bet piloto nekaltu pripažintas. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Melskimės, viešpatie Jėzau Kristau, tu nesipriešinai po teismo svedžiojamas ir tylėjai nekaltas skundžiamas. Padėk mums savo malonę, kad be kančių maitumai tavo teismą. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teesie tavo karalystė, teesie tavo valia kaip danguje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Sveika Marija, malonės pilnoji Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Thank you.
atšventuoju kryžime pirmai pasaulį. Pasigailėk mūsų. Gerasis viešpatie Jėzau, piloto pasirodo visus mus, tolininko karaliaus paniekintas ir išjuoktas. Pasigailėk mūsų. Pasigailėk mūsų viešpatie. Leidžiame mums susivilioti šio pasaulio gudrybę, kuri tavo akims yra tikra vaikystė, bet mokyk mus dangiškosios išminties ir padėk mums pasiekti tave, tu būdamas Dievas, su Tėvu ir Šventąja Dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpatie su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen.
Pasigailėk mūsų. Gerasis viešpatie Jėzau, šviečiais panikuotas, plaštakas nuštas ir nendrė daužytas, panikos drabužių aptemptas, užrištomis akimis visai išjuktas ir niekintas. Pasigailėk mūsų. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Gerasis viešpatie Jėzau, už piktadarį darbą blogesnio palaikytas, įdužytas minios paniekintas, nekaltų pilotų pripažintas, bet mirtį pasmerktas. Pasigailėk mūsų. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Melskimės viešpatie Jėzau, tavo skaudus nuplakimas mus teisėja, kad mes nikomet tavęs neplakome, laidomu ir kitomis nedorybėmis. O tavo baisusis laimingas, mus te pašaukė tikrai sveikstybėje bei laukė. Ir te padeda mums laimėti amžinai tavo garbės vainiką, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi išrinktas tavo vardas, kad eini tavo karalystė, tiesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Kryžiaus sunkiausioje Madonė virš dieną, sergė pečius jam numirti į galą. Mūsų kūrėjas gailimai savyma, tam pasmerkė. Išmokyk mūsų ištikimai mylėti tave ir tavo švenčiausiąją motiną,
kad mes nieko net neliudytume jūsų ir nekaltai gyvendami čia žemėje, pasiruoštume žinai džiaugtis su jumis danguje, kur tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Esi išvertas tavo vardas, įvykė tavo karalystė. Esi tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės kalboji, viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Thank you.
kraštas viruojantis, pasigailėk mūsų, pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų. Melskimės, viešpatie Jėzau Kristau, mylėdamas mus nusidėlius, ant savo pečių tu nešiai sunku kryžių, išmokyk ir mūsų gyvenimo vargų kryžių paskui tave nešti ir visą širdimi tave mylėti. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Tėve mūsų, kuris esi danguje, esi šventas tavo vardas, ateini tavo karalystė, esi tavo valia kaip danguje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mums gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės, kad mūsų viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Yeah.
Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų pikto. Amen. Sveika Marija, malonės naudoji viešpatie, tu pagirtas moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija Dievo motina, melsk už mūsų nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Jėzus vaitojo dar gerdu, ar įvykėk iš šiandien kančių, mūsų sodo prūdybos, malos ir paskutinės dalos. Thank you.
jaunus viešpatį Kristavį senųjų nusikaltimų ir neleistumės gundimiems suklūpti į nuodėmį pultį ir jam šlai pražūtį pakliūti, duok mums ištėdės, mėtume gyvenimo kūvą ir galėtume danguje gėduoti tą giesmę, kurią negalite žiaugti tavo išrinktieji, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Tėvas, kuris esi danguje, tas išvertas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teateinie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpats, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Pasigailėk mūsų, pasigailėk mūsų.
Sustiprink mūsų išgyvenimą, atmest visas neskaičias kelionės ir neblaivus papročius. Mes trokštume draugę su nekaltaisiais tave mylėti. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Dieve mūsų, kuris esi danguje, esi šventas tavo vardas. Tai teateinie tavo karalystė, teateinie tavo valia, kaip danguje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės pilnoji viešpatie, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes,
kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Pasigailėk mūsų viešpatie, pasigailėk mūsų.
atpirkai, valdyk savo šventąją bažnyčią, saugok vyriausiai jos galvą, popiežių, laimink mūsų vyskupą, sutaikink tautas ir jų valdovus, atversk savo priešus, pašalink karus ir duok mums taiką. Padaryk, kad visi žmonės ištikimai tam tarnautų, o nusidėjai atgailauna prie tavęs sugrįžtų ir daugiau nebenuklystų. Panaikink mūsų kaltėmis susitrauktas bausmes, gyviesiems duok reikalingų malonių ir meilės, mirusiesiems suteik amžinąją ramybę. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Dieve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teesie tavo karalystė, teesie tavo valia kaip danguje, kaip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės tavoji, su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Thank you.
stebuklingai padės jį atrasti. Atsiverk mūsų, atsiverk mūsų viešpatie, atsiverk mūsų. Nes gyvybės, Jėzau mūsų viešpatie, tavo krauju pašventinto kryžiaus atradimo, tu pažymėjai didžiai stebuklais, kuo sutvirtinai svajojančiųjų tikėjimą ir parodei, kad tavo kryžiuje glūdi mūsų išganimas, kuo šventuoju kryžiumi duok mums malonę, kad visomis jėgomis stengtumės užsitarnauti dangaus laimę. Ir tavo padedami tikrai gautume ją amžiaus. Amen. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tesi išvertas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, tesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Sveika Marija, malonės kilnoji Viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleluja, maloninga, Marijos garbinga, išgirsi mūsų prašančius, malonių tavo troškančius. Thank you.
Thank you.
Я любил вас,
Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie. Gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie. Gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, gelbėk mus Viešpatie, mūsų pasigailėti tėvynė, meldžiam tave išklausyk mus, meldžiam tave. Meldžiam tave, išklausyk mus. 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 Kristau, išgirsk mus. Kristau, išklausyk mus. Atleisk mums Viešpatie. Kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Malonės pilnoji, Viešpats su tavimi. Tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Dievui Tėvui, Sūnui šventai dvasiai, buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Tėvė visada, dangaus ir žemės atvirėjai, Jėzų Kristų, vienatinio Sūnų mūsų Viešpatį. Jis prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus. Trečiąją dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų,
sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu į šventąją dvasę, šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžinai gyvenimą. Amen. Ir amžinoji šviesa jiems išviečia. Ir amžinoji šviesa jiems išviečia. Ir amžinoji šviesa jiems išviečia. Amen.